žaidėjas nahu negu su visais įjungus. Kurą. Eik tu nahu, sakau. Kažkaip, ble. Vas-y, pas de spawn bio, je sais pas quoi là, va manger des carottes, sale bâtard. Jeigu čia yra, žiūrėk, aš tau kurą parodysiu, ble. Gerai. Leidžiam iš čia, na. Aš iš karto šitą pasiemu, kurva, ir suvažinėsiu iš tos visus. Ant stogo irgi? Leidžiam žemyn, aš įsivažiuosiu ant stogo, palauk. Aš atvažiuosiu, tu nusileisk, kur tu galvoji, kad tu saugus. Ja, čia kiek jų. Ok. Les gars, je suis pas sûr que vous soyez tous dans la même team. Donc ça ici. Black. Sakyk, kada nusileis. Jau leidžius. Jau? Bet nieko neturi. Mažiai nuvys. Nu, aš sampa. J'ai mis une fumée parce que j'ai vu un... Lette, je cours, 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 fucking camper. Ah ah ah. Ta gueule, bâtard. Non, la vie de ma mère, le trajet. Короче, это опасно, это по летам. Би бежи на кектиму. Курия, ир нахуй, столько жизней, кур. Нека че нахуй, нера, бля. Биби нека нера, курва, пилн спаса, склад. Пидеру нахуй. You motherfucker! Next time! Fucking cancer! Palauk, aš grįšiu, žinko, tu būtų matys. Eik tu, na, koks geras.